Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Nors Joe Bideną jau pasveikino daugelio pasaulio šalių lyderiai, nors jo pergalė beveik nebejoja ir niekas Jungtinėse valstijose ir Joe Bidenas ruošiasi kovai su pandemija, Donaldas Trumpas vis dar nepasiduoda apie Jungtinių valstijų po prezidento rinkimų vykstančias intrigas. Kalbamės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Aidai, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pradėkime nuo gal to kitų valstybių pripažinimo, nors daugelis tai padarė, Rusija, Kinija ir Turkija dar teigia laukiančios galutinių rinkimų rezultatų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nelabai skuba, tiesiog ir nelabai mato, ko skubėti. O šiaip tiek Rusijai, tiek Kinijai dabar daug smagiau yra papilstyti žibalo į laužą ir parodyti, važiuokite, kaip Amerikoje net nesugeba padaryti normalių rinkimų. Intrigos, kaltinimai vien kitų, žodžiu, galimybės klastoti, tai vat jums tada išgarsinta į demokratiją. Tai kol kas ir užsiniešties dalykais. Kada galų gale gali būti priverstos šios šalis pripažinti Joe Bideną kaip prezidentą? Ar tai gali įvykti iki faktinės inauguracijos? Tai taip, nes dar iki faktinės inauguracijos susirenka rinkikų kolegija ir rinkikų kolegija būtent tada ir išrenka jau prezidentą ir duoto laiko. Jau tikrai nebelabai yra kažkokių formalių dingščių atidėlioti šitą pripažinimą. Estai reagavo irgi pakankamai įdomiai, finansų ministras ir vidaus reikalų ministras abu Helmes, pareiškė, kad galimai klastojami rinkimai Jungtinėse valstijose, taip sakydami, kad perteikė tiesiog pasaulio žiniasklaidos ir Jungtinių valstijų žiniasklaidos nuotaikas. Vienas iš tų ministrų, Martas Helme, vidaus reikalų ministras, jau atsistatydino. Kaip jūs vertinat tokį estų reakcijos protrukį? Kad su Helmės šeiminėlė, nes kadan dar priminsiu, kad frakcijoje parlamente Estijos yra dar ir žmona vyresniojo Helmės, tai čia nelabai turėtų stebinti, nes jie labai nuo seno mėgsta kultivuoti tokias idėjas ir svaltis visokiausiais pareiškimais, kad Talinė juodaodžių per daug, pabarčinti jiems galvą ir pamatysite, kokios jos tuščios ir panašiais dalykais, tai čia greičiau gal kyla klausimas, kaip taip ilgai išsilaikė jis, nes jau pavasarį buvo, man atrodo, pirmą kartą vos neplanuojama interpeliacija jam po to, kai jis pareiškė, kad Leninas sakė, kad kiekviena vyrėja gali valdyti valstybę, arba pažiūrėti, kiekviena pardavėja tampa premjerę su aluzija į Suomijos ministrę pirmininkę. Taip, kad čia, sakau, tiek su Helmėmis, tiek su Slovenijos ministro pirmininko Janeso Jansos ankstyvų įsitikimų nelabai ką turėtų stebinti. O ką Slovenijai dabar daryti? O Slovenijai ten kitą dieną po jo pasisakymo, tai visai spaudai buvo tiesiog tokia, nežinau, ten derliaus nuėmimo diena, puolė klausinėti ir parlamento pirmininką, puolė klausinėti ir kitus žmonės visi atsižegnojo, sakė, ne, čia palaukite, čia mes nieko nekomentuojam, kol nebus rezultatai, bet irgi su Janezu Janša irgi ne pirmas kartas žmogus irgi sunkiai sakinius suvės gan neįpinės į vadinamosis mainstreaminės žiniasklaidos, neapkaltinio Sorošo, tai ką pasakysi, kiekvienam savo. Estų pusė, grįžtant prie jos, vienas žmogus, kaip jau minėjau, atsistatydino. Tai vidaus reikalų ministras Martas Helme, kaip tą atsistatydinimą vertina? Ar tai labiau toks savanoriškas, savigarbos aktas, nes sakė žmogus, kad niekas jo nenutildys taip paprastai, ar labiau politinio spaudimo išdava gali būti? Iš vienos pusės tai yra taip, kad jis nori išsaugoti savo partiją valdančioje koalicijoje, nes be kažkokios jėgos galios pozicijos ekre tuoj nueitų į tas pačias paraštės, kuriuose vis ilgą laiką buvo, iki tų sensacingų rinkimų, kai jie Pietryčio Estijoje laimėjo nemažai balsų. Tai vienas dalykas, antras dalykas, tikrai būdamas eilinių parlamentarų gali savo leisti daug daugiau ir taukšti, ką nori, nelabai galvodamas apie pasekmes. Tai Martas Helme irgi galvoja, kad čia jam tai pravers. Na, sūnus Martinas Helme kol kas iš finansų ministro nesitraukia pozicijų, nes antra vertus tai ir postas galų gale svarbesnis ir rimtesnis. Jie ten dar turi dar vieną ministrą, kuris atsistatydino, bet vidaus sveikatos priežasčių. Žodžiu, turi ką veikti, turi ką galvoti, kuo pakeisti suradęsias vakancijas.
Padėdami žiūrovams suvokti kontekstą, kaip Estijoje toji politinė jėga yra įgyjusi pakankamai nemažą įtaką? Nu, tiesiog, kadangi kai buvo praeiti rinkimai, nepaisant to, kad Reformų partija laimėjo daugiausiai balsų, bet Centro partija, kuri galų gale atsipalaidavo nuo savo amžino balasto ir prorusiškomis nuotomis kaltinamo jos įkūrėjo Edgaro Savisaro, ar dabar vadovaujama yra Juri Ratos, tai jiems reikėjo kažkokio nors bent vieno dar partnerio, kad galėtų suburti koaliciją. Ir būtent šitaip taip to partneriu ir tapo. Ekre gavosi keletą ir ministrų vietų, bet po to jau buvo, kai po to sekė Europos parlamento rinkimai, tai jau gavo vėl daug mažiau balsų, maždaug savo tradicinę normą. Donaldas Trumpas galvoja imtis veiksmų, vis dar planuoja netgi surengti tokią kaip ir antrąją kampaniją jau po prezidento rinkimų, apkeliauti šalį ir pasakoti šaliai apie tai, kad rinkimai buvo suklastoti. Kaip visą tai turėtų ir galėtų atrodyti? Tai bus tas pats roadshow, daug stadionų, daug žmonių su vėliavomis, daug plakatų, daug MAGA beisbolo kepuraičių ir, aišku, ugningas raginimas visiems dalyvaujantiems prisidėti prie siūstis aukoti dolerį, prisidėti prie tiek likusių kampanijos skolų apmokėjimų, nes yra nemaža dalis dar sąskaitų neapmokėta, tiek prie fondo, kuris bus reikalingas mokėti advokatams, nes mums čia tai mums, kodėl atrodo, kad visi šitie ieškiniai, kuriais Trumpas žada užpilti Amerikos teismus dėl rinkimų, kad jie, juos surašo advokatai pro bono vieną iš to, kad myli prezidentą ir jo pasigrėjo. Ne, advokatai netgi tokiais atvejais išstato savo sąskaitas ir jas taip pat reikės apmokėti. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, kitai daugelis žmonių šneka, kad čia tiesiog ieškoma kažkokia išeitis, kaip Trumpui išeiti, bet taip ir nepasakius, kad jis pralaimėjo, nes jo žodynė yra dažniausiai naudojami keturi žodžiai, tai yra winners ir losers, laimėtas ir pralaimėtas, taip pat weak and strong, tarsi silpnas ir kaip jo antitezė stiprus. Jis jokių būdų, kad negali prisipažinti esantis ir pralaimėjęs, ir prisipažinti esas silpnas. Tai va tiesiog ieško dabar, ko gero, kartu su visais padėjėjais, atsivertęs Merriam-Webster anglų kalbos žodyną, kažkokio sinonimo šitam, kur pavyktų pralaimėti, bet kartu ir nepralaimėti. Ir tas naratyvas, kad iš manęs pavogėjo rinkimus, yra visai tinkamas. Nors vėlgi, čia yra tipiškai trumpiška, kadangi šiaip jau atrodo labiau žmonėms turėtų su jais rezonuoti frazę, kad iš jūsų pavogėjo rinkimus, ne vėl nekišant savo asmens į pirmąjį planą, bet toks jau yra Donaldas Trumpas, jeigu jis ką nors galvoja, tik apie save. Bet gal čia kita vertus, pažiūrėjus iš kitos pusės, yra šventa konstitucinė teisė, netgi demokratinė vertybė Donaldui Trumpui taip elgtis po rinkimų, jeigu jis nori. Iš vienos pusės taip, iš kitos pusės tada, kai Nixonas pralaimėjo Kennedy rinkimus ir tiesą sakant, turėjo daug daugiau pagrindo galvoti, kad Teksase ir Illinois valstijoje ten ne viskas buvo švaru su tais balsais. Net ir tada Nixonas pagalvojo, kad ilgos teisinės batalijos šaliai bus žalingesnės, negu kad greitas pripažinimas pergalės ir pasakymas gerai, rinkimai vyko, judėkime toliai. Žodžiu, iš vienos pusės Donaldas Trumpas absoliučiai turi teisę, kaip ir bet kuris Amerikos pilietis, abejoti rezultatais, jeigu jam kelia įtarimų, kreiptis į teismus ir laukti jų verdikto šito klausimu. Iš kitos pusės, tai vėlgi, kiek tai jam ir Respublikonų partijai yra naudinga. Čia yra daug klaustukų. Jeigu jis nori toliau ją laikyti savo įkaitę, žinant, koks jis populiarus tarp Respublikonų rinkėjų bazės, ne tiek tarp establishmento, tai gali jam ir naudingas tas toks variantas, kad išvažiuoti į Mar-a-Lago kurortą Floridoje, ten vaidinti monarcha tremtyje ir laukti dar 4 metus, o po to 4 metus visus kankinant, o tai jis balotiruosis dar kartą, o nesibalotiruos, ir visiems į tam tai laukti, kadangi, kaip ten bebūtų, toje partijoje yra nemažai žmonių, kurie patys mielai turėtų būti Respublikonų partijos kandidatais 2024 metais. Ir tas pats Mike Pence'as, kuris jau tyli nuo antradienio ir kažkodėl visiškai neina ginti Trumpo, ir Markas Rubio, ir George Hawley, ir Timas Kotinas, daug turi senatorių, kurie visai mielai už 4 metų eitų į mūšį su demokratų kandidatu ir taptų naujojo Respublikonų prezidentu.
Jungtinėse valstijose ir jų balsavimo sistemoje tvarkoje yra vis dėlto šiokių tokių netobulumų, gali nustatyti pačios valstijos balsavimo tvarką, dėl to tie balsai plaukia ne vienu metu, paskui kai kur galima balsuoti arba bent jau nėra prašoma balsuojant identifikacijos dokumento. Galbūt šitas procesas vis dėlto galim kažkaip išvelgti kažkokį pozityvą, jame padės sutvarkyti tokius reikalus. Jo, bet čia yra labai sudėtingas klausimas, kadangi apskritai nėra pasaulyje ne vienos rinkimų sistemos tobulos, nes vis tuomet yra balansuojama tarp dviejų dalykų, tarp to, kad kuo mažiau būtų pradanginta balsų tų žmonių, kurie nelaimėjo už laimėjusi kandidatą, o už pralaimėjusi, ir iš šitos pusės, kad būtų kiek manoma funkcionalesnė vyriausybė, nes jeigu pradėsi atspindėti absoliučiai kiekvieną balsą, kiekvieną požiūrį, tai tada nebus niekuomet susitarimo nei dėl efektyvaus valdymo, nei dėl nieko. O Amerikoje dar yra dar papildomas įsivėlėtas dalykas, kad yra vis dėlto federalinė šalis ir valstijos yra laisvos nustatyti savo pačių taisyklės rinkimuose savo teritorijoje ir federalinė valdžia nelabai gali šito primesti. Tai kadangi mes šnekame apie tokį vos ne 3D kompromisą, tai labai sunku įsivaizduoti kažkokius ypatingus šitos sistemos taisymus, na, nebent kosmetinius, nebent tai, kad pamatė žmonės, kad balsavimas paštu gali būti visai populiari alternatyva, jie to, kad laukti prie balsavimo punktų rinkimų dieną ir jis taps populiaresnis, ir tada, nes jam bus labiau pasiruošta ir gal valstijos numatys vienodą balsų skaičiavimo startą, kad nebūtinai jau pradėme skaičiuoti tik tai pasibaigus jau užsidariusiai rinkimės apylinkėms, bet atėjusius paštų balsus galima skaičiuoti nuo to momento, kai jie ateina. Apie tokius galima šiandien, bet apie labai kažkokių kardinalių pokyčių tikrai nelaukime, nes Amerika yra ne tiek ir daug priėmusi pataisų savo konstituciją ir iš jų vienintelė pataisa buvo panaikyta, tai toji, kuri įvedė prohibiciją. Visos kitos, tiek pradant nuo pirmųjų 10 pataisų, kurios dar tą vadinamąjį Bill of Rights, jos ir toliau egzistuoja ir egzistuos ir aš labai sunkiai įsivaizduoju, kad bus kišami nagai prie šitų įstatymų. Jo, kaip jis jaučia, mes turime reikalą su 50 valstijų, kurios kiekviena priiminėja savo įstatymus ir kur kiekviena yra skirtingi tradicija ir galų galia partinis išsidėstymas jų įstatymų leidimo asamblėjos yra skirtingas. Kitas dalykas yra Donaldo Trumpo artimoji aplinka ir ji bent jau CNN teigimu gali būti, kad yra susiskaldžiusi šio protesto jau po rinkimų požiūriu. Jaredas Kušneris ir galimai netgi pirmoji ponė Melanija Trump CNN šaltiniai teigia, kad patarė jam tiesiog susitaikyti su rinkimų rezultatais ir juos pripažinti. Kiti sūnus, aišku, šiek tiek kitokio požiūrio. Ką jums sako šitas momentas dėl galimo artimos aplinkos nuomonių išsiskyrimo? O mes čia vadovaujomės tokiais, kažkas sakė. Iš tikrųjų, tai mes nelabai žinome, kas ten dedasi Baltuosius rūmose ir kaip iš tikrųjų, kas sakė, nes dėl to paties Jaredo Kušnerio. CNN praneša, kad jis patarė Trumpui pagalvoti jau apie išėjimo strategiją iš Baltųjų rūmų, tuo tarpu portalas axios.com praneša priešingai, kad atsit Kušneris patarė savo uošvį priešintis iki galo. Žodžiu, kaip yra iš tikrųjų, mes sunkiai galime žinoti, aišku, tai, kad tikrai šiuo metu, kodėl yra Baltosios rūmas, yra nemažai padėjėjų, patarėjų ir panašiai, kurie šiuo metu eina į LinkedIn socialinį tinklą, blizgina savo CV aprašymus ir jau supranta, kad teks ieškotis kitą darbą. O ar teks ieškotis kitos žmonos Donaldui Trumpui, nes ir tokių gandų savaitgalį pasirodė? Oi, čia tai tie gandai, žinot, kiekvieną kartą, kai Melania Trump kur nors viešai ištraukė ranką iš savo vyro letinos, kiekvieną kartą pasipila iš karto komentarai ir prognozė, kad vat jau, tuoj skirsis. Jo, iš tikrųjų, nei mes ten Linkolno miegamajame kambaryje esame buvę, nei mes žinome, kas ten denamės, nei mes galime apie tai labai spręsti ir galų galę antrą vertus, tai ko gero vargiai ar turi reikšmės tam, kaip gyvens Amerika po šitų rinkimų. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena visiškai netrukus pratęsime ir kalbėsime apie įstaigų, kurios savaitgalį jau užsidarė. Tai yra kavinių ir restoranų likimą bei barų lygiai taip pat. Taip pat aptarsime
Lietuvoje jau pasirašyta koalicijos sutartį tarp Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos. Kalbėsimės su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena ir apie pandemijos ekonominį efektą sektorių. Kalbame su Lietuvos viešbučių ir restoranų asociacijos prezidente Evalda Šiškauskienė. Ponė Šiškauskienė, gerą dieną. Labą dieną. Skelbiama, kad paskutinį savaitgalį žmonės taip atsidžiaugė restoranais ir barais, kad pusantro karto daugiau išleido negu įprastai paskutinę dieną prieš karantiną. Ar bent kiek optimizmo kelia jums šitas skaičius? Tikrai ne, nes manau, kad dabar jau užsidarė verslas ilgam ir tikrai nemanau, kad tom trim savaitėm greičiausiai tai bus iki pavasario. Ir žinot, visai kita situacija buvo, kai pandemija prasidėjo, tai buvo kovo mėno, tai buvo pavasaris ir išgelbėjo lauko terasos. Dabar situacija bus daug sudėtingesnė, net ir atidarius matyti vidų nelabai skubė žmonės. Kam yra ruošiamasi? Kokios trukmės laikotarpiui, kiek ilgam laikotarpiui, kokioms priemonėms išgyventi, jeigu tai įmanoma padaryti? Na, viešbučiai tai tikrai manom iki pavasario, vasaros, o dar ir neaišku, kada, jeigu kalbėti apie verslo viešbučius, tai restoranai matomai atsidarys anksčiau, pavasarį tai be jokios abejonės, bet matysim, kaip bus su tais skaičiais. Užsikrėtusių ir kada iš tiesų galima bus atsidaryti, labai daug vilčių neturim, kad tai vyks greitai. Verslas mėgina persitvarkyti, aišku, išsinešimui tas maistas, tai čia labai nedidelis procentas restoranų tą darys. Ir žinot, liūdniausiai mūsų sektoriui yra 42 tūkstančiai darbuotojų. Tai visada yra nerimas, kaip juos išlaikyti tuos geriausius. Ir kaip padaryti, kad nenukentėtų jaunos šeimos, kurios turi ir įsipareigojimų, ir paskolų, ir skolų. Tai dėliojame su vyriausybe ir kažkaip tai, na, labai tikimės, kad tos priemonės bus labai greitai skirtos. Tai mes manom, kad trys priemonės, kurios gali išgelbėti verslą, tai yra tiesioginės subsidijos, prastovos ir nuomos, jeigu būtų ta priemonė, kokia buvo, tai buvo ypatingai didelė pagalba restoranams. Nes kokių labai žinių daug yra nuomojimų patalpų. Kokių žinių turit tą temą iš vyriausybės? Na, mes dėliojame, čia kiekvieną savaitę vyksta posėdžiai, norėtųsi, kad greičiau vyktų tos priemonės, nes verslo viešbučiam, kaip žinoma, jau kalbam nuo kovo mėnesio ir dabar jau prasidėjo šildymo sezonas, tai kol kas buvo prastovas atidėti mokesčiai ir paskolos, tai tikrai reikia tų tiesioginių subsidijų ir labai greitai. Dabar yra kalbama, kad bus įmonėm duodamos subsidijos, kuriam krito apyvartos 30% ir 50%. Tai manyčiau, kad tai turi būti daug greičiau daroma, jau mažiau kalbų, o greičiau darbų, nes dabar jau kaštai prisideda ir nuomos nesant apyvartų, ir darbuotojų išlaikymo, ir be jokios abejonės šildymo kaštai. Tai norisi kažkaip jau to veiksmo greičiau, nes kol kas dar tik kalbam, dar nėra priemonės aiškios ir negaliu tiksliai pasakyti, bet man atrodo finansavimų šaltinių irgi dar nematom. Ir be jokios abejonės, ką verslas labai prašo, kad bet kokia subsidija ar pagalba vėlgi būtų iš anksto derinama ir ko skubiau su Europos komisija, nes dėminimis pagalba 200 tūkstančių eurų trim metam, tai jau puikiai matom, kad nebegalioja. Ir kad verslas jau yra beveik išnaudojęs viską, išskyrus labai smulkų verslą. Ir matom, kad didiesiam verslam Europa kaip ir duoda kartelę 3 milijonų, o smulkesniem 800 tūkstančių eurų priemonėm visokiom. Tai manau, kad būtinai tą reikia derinti ir nedaryti taip, kaip buvo padaryta su medikų kuponais, kur buvo skirta kaip pagalba viešbučiam, bet buvo tie 200 tūkstančių traktuojami kaip pagalba per dėminimis, tai yra trim metam.
Kad visiška griūtis neištiktų sektoriaus, ypatingai pažeidžiamų to sektoriaus narių, kiek laiko dar gali užtrukti procesas? Savaitę, dvi, tris savaitės, mėnesį? Na, tokia pats optimistiškiausias scenarius tai yra, kad išmokos prasidės gruodžio vidury. Na, kai praktika rodo, tai nelabai tikim, kad tai bus gruodžio pabaiga. Tai nežinau, kaip ten verslui pavyks išsilaikyti. Viešbutis dabar, tarkim, kokio 150 kambarių didžiosiuose miestuose paskaičiavom kainuoja apie 30 tūkstančių eurų į minusą. Savininkas turi primokėti, plus atidėti mokesčiai, kuriuos jau VMI dėlioja, kad reikia GPM ir PVM mokėti, sotra tik yra atidėta 5 metam. Ir aišku, prastovos, kuriom primoka verslas. Tai ta procentuotė 90-10%, tai manyčiau, kad norint išlaikyti gerus specialistus, tikrai verslas turi prisidėti daugiau. Tai jūs patys puikiai suprantat, iš ko galima prisidėti, kai nėra jokių apyvartų. Jūs paminėjot ir liekamuosius reiškinius dar nuo pirmosios pandemijos bangos. Kiek tai yra didelė problema jūsų sektoriaus verslams? Yra labai didelė problema, turint omeny, kad už prastovas kai kurios įmonės nėra gavę dar už Liepos mėnesį. Tai, o žmonės laukia tų pinigėlių, tai verslai jau tikrai buksuoja ir nebegali mokėti, tai Liepa, Rugpjūtis, Rugsėjais jau yra, tai dar nėra gautos išmokos už prastovas, nes buvo žadėta, kad tas boksavimas toks ir stabdymas jis bus pirmais mėnesiais, kol jis įvažiuos, bet matom, kad situacija yra visai kitokia. Ir manom, kad ir tų prastovų procentuotės tikrai reikėtų keisti, nes galėtų būti tas minimalus atlyginimas išmokamas 100%, o tiem, kurie darbdaviai nori primokėti savo darbuotojams daugiau, tai vėlgi galvojam, kad procentuotė turėtų būti jau ne 30 ir 70, o 20 ir 80. Nes senkant pinigėliam ir senkant pajamoms, tai be abejonės yra labai didelis iššūkis išlaikyti darbuotojus, kurie kiek gali išlaikyti gaudami tik minimumą, tai aš nelabai įsivaizduoju. Jauno šeimos turi skolų, turi paskolų ir be to tikrai noris išlaikyti tos darbuotojus bent jau kertinius kiekvieną įmonę. Ar jūs turit savo bent vidui paaiškinimą, kodėl, tarkime, nuo Liepos mėnesio kai kurie pinigai, kurie turi atkeliauti iš valstybės, vėluoja? Tikrai neįsivaizduojam, nes atrodo, kad jau schemos yra atidirbtos ir jau įsivažiavę ir tos prastovos iš tiesų labai pagelbėja. Nesuprantam, na, kartais išeina žmogus atostogų ir nebegali mokėti, paskui sutrūkdė rinkimai. Tai, žinot, ir verslas vis tikisi, laukia, čia diskutuojam, kai jau norėtųsi veiksmo. Pavyzdžiui, matom kitą šalis, Latvijam buvo turizmui pervesta 4,7 milijono. Žaibų ir padalinta ir darbuotojų subsidijom ir viskam. Tai tiesiog su pavydu dairomės į kitas šalis ir labai norėtumėm, kad veiksmas vyktų greičiau. Verslas siūlė, tarkim, tas subsidijas tiesioginės ir nuo sumokėtų mokesčių, ir nuo GPM, kas buvo labai puikiai ir operatyviai pervesta mokesčių inspekcijos, kaip mikroįmonėm ta priemonė nuo sumokėto GPM, skaičiai visi yra aiškus. Ir kas mokėjo daugiau mokesčių, tas ir gavo tą subsidiją ir labai greitai per 2-3 dienas. Tai yra priemonių, tai mes tik vat, vis nesuprantam, kodėl čia yra švaistomas į milijonai, milijardai, čia vis gauna ta šalis. Bet verslas kol kas tai pagrindė yra skolos, paskolos, atidėti mokesčiai, tai kažkaip labai norėtumėme operatyvumo. Nes jau kai sulaukiam žiemos sezono, jau tikrai nebėra kur traukti. Gal tam reikės palaukti kitos vyriausybės? Nu, jau laukiam ir laukiam, rinkimų laukiam, dabar kitos vyriausybės laukiam, bet žinot, verslas neguminis ir žmonės irgi turi ir valgyti ką, ir gauti kažkokių pajamų ir tų atlyginimų ir tų subsidijų, tai yra labai sudėtinga. Įsivaizduojat 42 tūkstančiai darbuotojų mūsų sektoriui, tai yra ką veikti ir tikrai už kiekviena ta šeima yra kiekviena istorija su savo problemom, su savo vaikai, su savo atlyginimais, su negautom pajamom. Tai yra labai sudėtinga. Vienas dalykas teoriniai skaičiai, kitas dalykas, kai tu to žmonės turi savo įmonę. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laikykitės.
Laida Nauja diena visiškai netrukus. Pratęsime, kalbėsime apie naują valdžią ir jau pasirašytą koalicijos sutartį. Bendrausime su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena ir toliau joje apie naująją valdančiąją koaliciją. Ji jau sudaryta, jau pasirašyta koalicijos sutartis. Pasiklausykime, kas buvo kalbama po sutarties pasirašymo momento. Galiu pasakyti, kad pasirašėm sutartį, kas nespėjo pamatyti. Esu dėkingas jau dabar koalicijos oficialiam partneriam už greitą, efektyvų, konstruktyvų procesą. Turėjom kiek daugiau negu savaitę diskusijų, du derybų raundus. Man rodos, kad tiek ir visuomenė buvo supažindinta su tuo, apie ką diskutuojam, tiek ir su galtiniu dokumentu. Na dabar keli kiti etapai laukia. Diskusija kita dėl pozicijų, dėl asmenybių, kurios kokius postus užims. Ir aišku, svarbiausias darbas tai yra vyriausybės programa, su kurio irgi turėtume pradėti dirbti netrukus. Tai trumpa įžanga tokia, linkiu visiems sėkmingų darbų ir kad čia tik pirmas žingsnis į didelius darbus. Tikrai džiaugiuosi, kad pirmasis etapas derybų ėjosi sklandžiai ir konstruktyviai su koalicijos partneriais kalbėjomės, tikrai rado vietą mūsų nuostatos, bendros nuostatos ir tos nuostatos, dėl kurių turime daug sąlyčio taškų šiame tekste, tame dokumente, kurį šiandieną pasirašėme. Ir manau, kad tai yra puikus pagrindas judėti toliau ir planuoti šių nuostatų įgyvendinimą. Puikiai kolegos pasakė, aš irgi iš tiesų džiaugiuosi, kad mums pavyko susitarti, kad svarbiausi Laisvės partijai punktai čia atsispindi, kad ieškosime palaikymo jiems nuoširdžiai. Ir dabar yra kitas etapas, kada mes pradėsime diskutuoti, kaip ir kas įgyvendins šitos sutarties turinį ir pradėsim ruošti taip pat vyriausybės programą. Bus siūloma mano kandidatūra į ministro pirmininko postus, daugiau jokios kitos kandidatūros nėra sutartos. Kada jūs pradedate aptartis dėl to? Aš tikiuosi, kad netrukus, kadangi tai priklauso nuo koalicijos sutarties pasirašymo, tai manau, kad rasim tinkamą visom trim partijom laiką, vėl galėsim susitikti ir diskutuoti, kokiu keliu toliau dėliotis jau diskusijas dėl konkrečių personalių. Penktadienį pirmasis posėdis, ką iki to laiko jau planuojate turėti? Na, planuojame būti sutarę dėl tiek daug, kiek bus įmanoma sutarti, tai dėsim visas pastangas, manau, kad su kolegomis iš Laisvės partijos ir Liberalų sąjūdžio ir jeigu pavyks jau būti bent preliminariai sutarus, tarkim, dėl kad ir ne visos, bet didžiosios dalies vyriausybės narių, tai jau irgi bus neblogai. Aš suprantu, kad jūsų yra toks darbas bandyti iš manęs iškvosti kažką, ko aš negaliu pasakyti dabar. Tai leiskite mums tikrai susitarti ir tada kaip sutarti, kad paviešinom ir visa Lietuva galėjo sutarties projektą aptarinėti, dėl ko turiu pasakyti, kad asmeniškai labai džiaugiuosi, nes nelabai atsimenu, ar anksčiau tai būdavo. Tai lygiai taip pat manau, kad bus proga aptarti ir tas kandidatūras, kai tik tai mes jas sutarsim. Ką galite pasakyti, kada pasakysite? Nu, kai tik susitarsim, žiūrėkit. Tai va, toks yra toks apribojimas. Ašgi negaliu pasakyti, kad mes tikrai susitarsim trečiadienį, penktadienį ir sekmadienį, kadangi tai priklauso ne tik nuo mano norų, bet ir nuo galimybių susitarti, nuo partnerių pozicijų. Taip. Objektyviai penktadienis yra data, kai mes jau turėsim šį tą. Kai ką turėti. Tai net jeigu mes nesutartume dėl nieko kito, penktadienį mes dėl Seimo pirmininko turim būti susitarę. Kągi, tęsame laidą Nauja diena, grįžtame į studiją ir apie naujos koalicijos formavimąsi. Kalbame su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Pone Liekiu, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Dabar prabilta apie vyriausybės programą, matėm jau viešai koalicijos sutarties projektą. Kaip jūs galvojat, kiek pagal tą projektą galima spręsti apie tai, kokie bus vyriausybės prioritetai ir kokie bus toji programa?
Na, matome, kad sutartis koalicijos, jinai pakankamai abstrakti, pakankamai bendro pobūdžio, kai kurie teiginiai daugiau negu abejotini, sakykime, ta visa preambulės dalis man sukėlė, ta prasme, net savotišką šypseną, kadangi, pavyzdžiui, teigiama, kad čia šalis pasitiko atkurtos valstybės dešimtmetį, žodžiu, su visais blogais ir visokiausiais, žodžiu, prastais rodikliais, kai tuo tarpu tarptautinės organizacijos būtent liudyje, kai pradedant kokią Transparency International, baigiant ten pasaulio ekonomikos formą, kad apskritai, ta prasme, tokio pakilimo niekada nebuvo. Lietuvoje koks yra dabar, tai visų pirma, tai atrodo, kad vis dėlto koalicija, kuri susibūrė bendrų darbų vedama, jinai iš principo dar nepabaigė rinkiminės kampanijos. Atrodo, kada rinkiminė kampanija besitėse. Na ir kada pradedi viską nuo preambulės, kur teigi kažką tai netitinkantį faktinės padėties, tada klausimas kyla, ar tu teisingai identifikuoji problemas, kurias reikia spręsti valstybėje. Na ir va čia turbūt yra svarbiausias klausimas, ar tie lūkesčiai gyventojų, visų pirma gyventojų lūkesčiai, vis dėlto sutaps su tais planuojamais darbais, kadangi vis dėlto gyvenam konstitucinėje santvarkoje, yra tam tikras kontraktas tarp piliečių ir valstybės, kuris turi konstitucinį pavidalą, ką čia valstybė yra įsipareigojusi piliečiams. Na ir jeigu visai eilė klausimų yra nutylima, ar valstybė vykdė savo įsipareigojimus savo piliečiams, iš pat pradžių tokia sutartis kelia abejonių. Kokius nutylimus įsipareigojimus jūs turit minti? Valstybės įsipareigojimo apimtis, ta prasme, apie tai niekas nediskutuoja, ne? Sakykime, apie vertybės daug, pavyzdžiui, toj pačioj užsienio politikoje vertybės, na, pavyzdžiui, užsienio politikoje deklaruojama užsienio vertybinė politika, tačiau, kaip žinom, užsienio politika paprastai nebūna vertybinė ir jeigu ten deklaruojama, kad, sakysime, imsimės Taivanio pripažinimo klausimo, kas būtų labai sveikintina, bet aš abejoju, kad tikrai tai bus padaryta ir aš, ta prasme, kaip Jakudzos, turbūt nenoriu čia siūlyti šiuo atveju savo pirštų nukirsti, bet man panašu, kad jeigu artimiausio laiku, 3-4 mėnesių laiko tarp toje istorijoje nepamatysime poslinkių, taip ir visi kiti klausimai, nu, pavyzdžiui, Arcacho, sakym, Kalnų Karabacho, kur yra grinai precedentas, yra Kosovo klausimas sprendimas, ane, kur Lietuva prisidėjo, ne, bet jinai prisidėjo dėka vakarų sąjungininkų spaudimo prie to klausimo sprendimo. Tai dabar klausimas, ar, pavyzdžiui, Lietuva prisidės prie Arcacho pripažinimo. Ne? Na, tai čia būtų moralinė pozicija, o pripažinti Arcachą. Nes vykdomas de facto, galima visą eilę faktų pagrįsti, kad vykdoma, na, kyla pavojus Arcacho gyventojams, jiems kyla genocido pavojus ir ta. Tokiu pačiu precedentu remiantis buvo savo laiku Kosovas pripažintas kaip nepriklausoma valstybė, kodėl dabar nepripažinti Arcacho. Bet dabar mes negirdim tų diskusijų, ne, nei kažkokių pareiškimų, sakykime, nei iš koalicijos, nei iš dabartinės vyriausybės, nei iš būsimos vyriausybės. Ne, tai žodžiu, niekas apie tos klausimus visi vengia šnekėti. Tai tų klausimų yra šimtai ir šimtai. Kada, ta prasme, uždeklaruoji aiškias, sakydamas, kad tu čia remiesi moraliniais principais, tai dabar bet kurie kritikai, visų pirma, žurnalistai, bandys klausti, kaip čia su jūsų tais moraliniais principais. Na ir kaip praktiniai, yra visai praktinių klausimų, tas pats, sakykime, lenkiškom raidėm rašybos klausimai, dabar kiek aišku pasiliko tik tai tenais tos trys raidės, bet diakritinių ženklų, tai yra klausimas, kuo tai skiriasi nuo tų ankstesnių, net labai konservatyvių pasiūlymų, kurios siūlė, pavyzdžiui, tautininkų partija, ne, Songailo konkrečiai, kur antram puslapyje ten siūlė rašyti ir, žodžiu, tas trys raidės siūlė palikti. Tai yra, tokių konceptualių klausimų turėtų bet kuriam skaitytojim, kurios turbūt kritiškai vertina, žodžiu, situaciją ir kritiškai vertina, kas yra rašoma ir ne viską ima už gryną pinigą, tokių problemų ir tokių klausimų kiekvienam skaitytojui ar klausytojui ir jūsų laidų dalyviui turi kilti. Kad jau prakalbam apie užsienio politiką, kiek apskritai bus svarbu, nekalbant apie konkrečius veiksmus, bet kiek apskritai bus svarbu jūsų akimis tai naujai valdančiai daugumai? Na, jinai vis tiek užsienio politika visą laiką būdavo
toksai daugiau, nu, Lietuvoje tokia funkcija labai specifinė, ta užsienio politika atlikdavo vidiniame šnekėjime, vidiniame diskurse, jinai daugiau buvo tokia iliustracinio pobūdžio, demonstruojanti, kad valstybė ir konkrečiai konkrečiai valdančioji dauguma, na, vykdo tos įsipareigojimus savo vakarų partneriams, NATO organizacijai, Europos Sąjungai, kitaip sakant, kad jinai vykdo politiką, kuri yra taip įrėminta šitų organizacijų susitarimų. Ir toksai būdavo daugiau, na, tas visas šnekėjimas, jis toksai daugiau iliustracinio pritariančio pobūdžio. Kitaip sakant, kad viskas pas mus gerai. Kada ten prasideda kažkokios tai kontroversijos, sunkumai, nu, sakykime, koks Turkijos klausimas dabar, ne? Daugybė vakarų valstybių laikosi labai skirtingos pozicijos Turkijos klausimų nuo Lietuvos klausimų. Tarsi, pas mus visų tų klausimų, sakykime, kur kontroversijos, kur yra sunkumai, kur yra problemas, paprastai stengiamasi viešai nediskutuoti. Tas yra nustumiama į gilius, tos problemos yra nustumiamos į gilius biurokratinius užkaborius. Ir bet koks kvestionavimas, ar tai būtų saugumo ar gynybos politika, ar tai būtų užsienio politika, paprastai Lietuvoje yra labai sunkiai priimamas, į jį labai skausmingai reaguojama ir, kitaip sakant, tai yra žiūrima iš tokios daugiau, na, propagandinės pozicijos, kad reikia, ką mes bedarytume, mes gerai darom, nežiūrint to, kad aišku, kad ne viską gerai darom ir tikrai daug ko gerai nedarom. O kaip gali atrodyti įtakų pasidalinimas užsienio politikos srityje su prezidentu? Na, čia tu bus sunkumų, čia labai priklausys nuo koksai ministras ir vis dėlto kiek koalicija rems tą ministrą toje kompetencijoje, kuri šiaip priskiriama prezidentūrai. Tai dabar mes galim tos variantus vardinti, čia yra tie visai lė žmonių, apie kuriuos mes diskutuojam, kuriuos matome viešybėje. Ir tos pavardės yra toliau apyvartoje, kas iš jų bus pasirinktas, yra sunku atsakyti, bet bus pakankamai įdomu, nes vis dėlto, jeigu, sakykime, toks variantas, apie kurį čia labai daug garsiai kažkas nešneka, bet, pavyzdžiui, Gabrieliaus Landsbergio variantas, jisai bus užsienio reikalų ministras, akivaizdu, kad prezidentūra, turėdama tokį ministrą, kuris turi labai stiprų partijos užnugarį Seime, turės visą eilę problemų, kaip tvarkytis savo tame darže, kuris yra konstitucijos prezidentūrai patikėtas. Užsienio reikalų ministro klausimas turbūt šiek tiek, bent iš dalies, yra susijęs ir su Seimo pirmininko klausimu. Ir tas klausimas, atrodo, bent jau žadama, bus išspręstas penktadienį. Gabrielius Landsbergis irgi vienas iš kandidatų. Kaip jūs žiūrite į tai, kas gali tapti Seimo pirmininko artimiausiu metu? Na, tai matyt, kad kompromisinė figūra, kuri tenkintų matyti ir opoziciją, ir poziciją, tai būtų ko gero Čmilytės figūra, vis dėlto net yra ankstesnėje kadencijoje Čmilytėj liberalų sąjūdžiai siūlė šitą poziciją, kada kilo visos problemos su pranskiečiu. Čia opozicija. Dabar Ramūnas Karbauskas vėl pakartoja, kad iš principo jisai nieko prieš ir jam šita figūra būtų visiškai tinkanti. Dabar, jeigu turėtume de facto rinkimus laimėjusios partijos lyderį į Seimo pirmininkus, na, ko gero vėl kiltų tos pačios įtampos, panašios įtampos, kaip ir, sakykime, jeigu jį skirtų į užsienio reikalų ministrus. Ko gero, jis būtų kitokio pobūdžio, bet Seimo susipriešinimas, įtampos Seime turėtų kitokį pobūdį, jos būtų stipresnės, audringesnės, žodžiu, debatų būtų tikrai daugiau ir kritikos Seimo pirmininkui būtų tikrai nemažai. Ir tai čia yra tokio politinio pasirinkimo klausimas, nes labai dažnai partijų lyderiai, na, eiti į Seimo pirmininkus, į vienokio Seimo ar kitokio parlamento ar senato ir panašių institucijų paprastai jie vengia, kadangi labai tada institucija personalizuoja. Yra, nu, kyla visa eilė problemų, tiesiog aiškinant vieną ar kito sprendimo logiškumą, na, mes matėm netgi ir su pranskiečiu, kuris, pavyzdžiui, sakykime, buvo pakankamai artimas pačioj pradžioj valstiečių establishmentui, bet su laiku, kaip jam sunku darėsi atlaikyti visą tą spaudimą, kuris turėjo iš žiniasklaidos, ir iš opozicijos. Tai jeigu pasižiūrėsime tos pavyzdžius, kaip buvo Lietuvoje anksčiau, tai paprastai, na, mažesniems koalicijos partneriams yra siūlomos šitos pozicijos.
Dalintis postus vyriausybei, kas bus svarbiau, įtakos sritis ar asmenybės? Na, klausimas, kokios asmenybės. Čia yra kaip visada. Su tom asmenybėm čia idealių niekada nebūna. Visą laiką žmonės yra visi žmonės, yra su trūkumais ir su teigiamom pusėm. Yra klausimas, kiek jie internalizuoja, kiek jie supranta tą savo postą svarbą. Ne tiek, kiek jie patys nori susireikšminti, bet kiek jie nori čia tam visuomenės labui nuveikti tų darbų. Tai labai dažnai žmonės susitapatina su postu ir tie darbai tam antriniai ir daugiau toksai vieno žmogaus šau gaunasi kai kuriuose ministerijose. Ir tokių pavyzdžių net ir šitoje vyriausybėje buvo. Ir einančioje vyriausybėje ir ankstesnėse vyriausybėse taip pat. Tai kada viešieji ryšiai dažnai pakeičia turinį, ką tu ten darai. Bet aišku, be viešųjų ryšių vėl ten puikiausiai turinį daryk, bet jeigu nieks apie jį nežino ir nieks apie jį nekalba ir neaptarinėja laidose, tai irgi nelabai gerai gaunasi. Nu, kad jau šitą spėjom aptarti, tai padėkosiu už pokalbį. Mūsų laikas baigėsi, laidoje Nauja diena šiandien irgi jau tiek. Pasimatysime rytoj 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.